Sveiki, mėlyjei, su jumis Realu TV laida Pulsas. 2024 įsibėgėja, įvykių nekilnojamo turto rinkoje gausu, tad skubu jomis pasidalinti su jumis. Metų pradžios rodikliai. NT sandorių rinka metus pradėjo vangiai. Tai paskelbė registrų centras metų pradžioje. Bendras registruotų sandorių skaičius buvo mažiausias per pastaruosius keletą metų. Butų, gyvenamų namų ir žemės sklypų net per pirmuosius pandemijos mėnesius buvo parduota daugiau nei šių metų pradžioje. Kas nutiko? Tikėtina, jog būstą įsigyti nusprendę asmenys visus formalumus užbaigė dar praėjusiais metais, o naujų investicinių sprendimų metų pradžioje priimti dar nesiryžta. Juolab, kad ekonominė situacija ir išaugusios palūkanos verčia labai gerai apsvarstyti, ar įsigyti būstą dabar yra tikrai palankus metas. Gera žinia Vilniuje būstą ketinantiems įsigyti pirkėjams. Vasarį naujos statybos būstų sandėlis Vilniuje perkopė 4000. Tai didžiausias rodiklis nuo pat 21 vasario. Nors pirkėjai turi daugiau pasirinkimo variantų, kaip teigia Realko atstovai, 3 iš 4 sandėlį vasarį būstais pasipildžiusių projektų yra anksčiau į rinką paleistų projektų nauji etapai. O tai reiškia, daugiau naujų projektų dar reikės palaukti. Dėmesio tiem, kurie domisi naujais ir unikaliais projektais. Šiai dienai noriu pakviesti jūs visus pasižiūrėti Aguonų 17. Tai tikrai unikalus projektas Vilniaus centre. Jį rasite čia. Pasirodo, Lietuvoje daugėja kolekcionierių. Ne pašto ženklus jie kolekcionuoja, o butus. Registrų centro duomenimis Lietuvoje daugėja gyventojų turinčių po 2 ar daugiau butų ar gyvenamųjų namų. Tokių asmenų ar šeimų daugėja sparčiau nei tų, kurie turi bent po vieną būstą. Pernai turinčių vieną būstą gretos padidėjo 1 nepilnu 1000, tuo tarpu turinčiųjų 2 ar daugiau būstų skaičius kasmet padidėjo po beveik 10 000. Skirtumas ženklus. Ar tai teigiamas rodiklis? Ir taip ir ne. Šios tendencijos rodo, kad asmenys jau turintieji būstą turi ir papildomų finansinių galimybių įsigyti 2 ar net 3 būstą. Nepaisant visų ekonominių ir geopolitinių iššūkių, lietuviai noriai investuoja į gyvenamosios paskirties nekilnojamą turtą. Iš kitos pusės, šeimai ar asmeniui įgyti pirmąjį būstą yra sudėtingiau nei tą padaryti nekilnojamo turto jau turintiems asmenims. Ypatingai jauni žmonės, norintys įsigyti pirmąjį būstą, turi įveikti didelius iššūkius. Dažnai sprendimą įsigyti būstą jie atideda neribotam laikui. Kokiomis sąlygomis bankas suteiks būsto paskolą priklauso nuo daugelio dalykų. Vienas jų – kredito reitingas. Kredito reitingas tai tarsi asmens finansinis pasas, atspindintis jo gebėjimą tvarkyti su įsipareigojimais. Geras reitingas atveria duris į palankesnės paskolos sąlygas, o blogas gali sutrukdyti net ir svajoti apie nuosavą būstą. Kredito reitingą veikia laiku ir nelaiku mokamos paskolos ir komunaliniai mokesčiai bei kreditinių kortelių naudojimas. Jei norite pagerinti savo kredito reitingą, venkite pradelstų mokėjimų. Bet kokias sąskaitas mokėkite laiku. Nepamirškite įmokėti ir mėnesinių turimų paskolų įmokų. Nesinaudokite greitųjų kreditų paslaugomis. Bandykite ieškoti kito būdo papildomos pajamoms gauti, kuris nekenktų jūsų finansiniam įvaizdžiui. Prieš priimdami bet kokį finansinį sprendimą gerai jį išanalizuokite, tardamiesi su kompetentingu specialistu. Nacionalinis stadionas – amžiaus projektas. Nacionalinis stadionas Vilniuje, kaip žinia, iš šio projekto pasitraukė Baltcap fondas, o į jo vietą atėjo nekilnojamo turto rinkoje puikiai žinomas vystytojas Hane. Ar tai padės išjudinti projektą, laikas parodys, o mes apžvelgsime, kas nuolat brangstančiame projekte numatyta įgyvendinti. Visą kompleksą sudarys 4 dalys. Pirmoji – nacionalinis stadionas, turėsiantis sutalpinti 18 000 žiūrovų. Pagrindinis stadiono elementas yra futbolo aikštė ir aplink ją esančios tribūnos. Pastato pirmame aukšte numatoma žaidimo aikštelė, VIP žiūrovų holas, žaidėjų zona su persirengimo patalpomis, žiniasklaidos zona, administracinės ir personalo patalpos. Pastato pietinėje dalyje suprojektuotas sporto muziejus. Pastato antrasis aukštas – pagrindinio įėjimo aukštas su įėjimais iš visų pusių. Čia bus pagrindinė lankytojų zona, apžvelgianti futbolo aikštė, iš kurios patenkama į žiūrovų tribūnas. Lankytojų zonoje numatomi gėrimų ir užkandžių barai, zonos VIP žiūrovams, restoranas, laisvalaikio zona su pagalbinėmis patalpomis bei ložės. 3 aukšte bus tribūnos, 4 aukšte be žiūrovų tribūnų bus ir operatorinė, iš kurios valdoma stadiono veikla bei žiniasklaidos patalpos. Be stadiono komplekse numatyta pastatyti sporto centrą su krepšinio, rankinio, gimnastikos, bokso salėmis, 3 futbolo treniruočių aikštės, tarptautinės kategorijos, lengvosios atletikos stadionas su futbolo aikšte, lengvosios atletikos apšilimo zona su mėtymo sektoriais. 4 komplekso objektas – vaikų darželis, talpinantis 300 vaikų.
Po paskutinių projektų ir susitarimų pasikeitimų, anot Vilniaus miesto mero, nacionalinis stadionas bus pastatytas iki 2026 pabaigos. Iš viso daugiafunkcio komplekso projektas kainuos 157 milijonus eurų. Na, o pabaigai pateiksime realu objektus, kurie per vasario mėnesį labiausiai sudomino mūsų portalo Realu.lt lankytojus. Tai pirmiausia, daugiausia lankytojų dėmesio sulaukė 3 kambarių butas esantis Vilniuje Perkūnkiemio gatvėje. Tai vienas iš projekto Smilgos objektai. Butas pilnai įrengtas, puikiai tinkamas pirmam būstui, porai, šeimai ar kaip investicija. Vasario mėnesį portale pradėtas reklamuoti ir populiariausių parduodamų namų tapo namas Šiaulių centre, Rėkyvos gatvėje. Mūrinis 6 kambarių namas su terasa ir erdviu sklypu pačiame miesto centre, tikrai pirkėjo dėmesio vertas objektas. Komercinės paskirties populiariausias skelbimas Kupiškyje, Maironio gatvėje. Unikalus objektas savo architektūra ir galimybėmis. Tai tikroji miesto puošmena. Rašoma, skelbime ir negalime su tuo nesutikti. O kuris jums objektas patiko labiausiai, pakomentuokite apačioje. Šiam kartui tiek įdomios ir naudingos informacijos iš nekilnojamo turto pasaulio. Nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalo, o jeigu patiko turinys, paspauskite patinka. Gražaus pavasario ir likite sveiki!